Gerą dieną visiems, aš esu viršui. O Vaidas, matot, visam gražume, žiūri, Vaidai, šypsosi, viskas gerai, gyvas. Aš įsitarpsiu minimaliai, mes darom čia nuotoliu, aš esu toli prie jūros. Vaidas namie. Ir Vaidai, sveikas, labai tavęs klausom. Labas, Algi, mes sveikinamės iš tikrųjų su Algiu džiunglių dėde. Kalbamės apie visai kitokius dalykus, ne apie džiunglės. Antrą savaitę iš eilės, mes pamanom, praėjusią savaitę rašinėm dar studijoje ir toks pas mane buvo po to stoginis optimizmas, kas būna nebūdinga man iš tuose podcastuose, bet antrą savaitę iš eilės aš kažkaip tai, ar čia atostogų yra poveikis ar ne, pažiūrėsim algis po savo atostogų džiunglėse grįž galbūt nuteikingesnis, švelnesnis ir pieš grafičius su Jantone, bet pagrindas optimizmui, tai yra visa ta situacija, kuri susijusi pirmiausia su Ukraina, tai šią savaitę visą matėm, įvairios pastangos buvo dėlinti konferenciją Šveicarijoje iš Putino pusės ir prisikalbėta buvo vėl apie tą planą dėl paliaubų, net ne dėl taikos, dėl paliaubų. Kodėl aš sakau, kad čia yra optimizmas, nes visas tai buvo priedas. Tai, kas buvo priedas pasarąsias savaitės iš Rusijos pusės, iš tikrinimais netikima, nebebijama tuo blefavimu. Tai, ką mes praėjusiai klaidoje šiek tiek palytame, kalbėjome, kad iš esmės Kremlius yra išjuokiamas ir nebebijama jo ir brandolinių visokių šantažų. Tai ir dabar šitas paskelbtas net ne planas dėl paliaubų, bet tiesiog pasiūlymas, kuris iš esmės nieko nereiškia, nes tai yra tiesiog kūrinios kapituliacija, nieko daugiau, tai duokite teritorijas mums, niekas jau nebetikė. Jeigu pastebėsi, yra žiniasklaida įskiriama dėmesio taip, net yra analitikai, eina, sako, kad iš dalies pavyko Putinui šitas planas pakalbėti apie taiką, bet nė viena iš valstybių nesudvejojo jokiomis priemonėmis nei paraštėse, nei oficialiai. Ir iš esmės iššūkė visus šitos pasiūlymus, tai ką Rusija pasiūlė, nes, tai, aišku, tai nėra jokie pasiūlymai, jokie rimti dėl sėdimuose, dėl kažkokių tai paliaubų, apie ką jau metus laiko iš vakarų pusės, daugiau negu metus laiko iš vakarų pusės, daug ką girdėjome, kad būtina kažkokių tai siekti galbūt paliaubų, nes nutraukimo iš vokiečių, iš amerikiečių buvo visų šitų signalų nesąmoningų. Bet galiausiai visą tai nuplaukė į šalį ir dabar iš Rusijos mes girdime ne pirmą kartą, beje, aišku, apie tai, kaip mes šiaip pasiruošę vakarą akimirką sėstis, dėrėtis, bet niekas tu nebetiki, niekam tai neįdomu, žiniasklaida tai yra įdomu, bet nu, čia yra standartinis dalykas, kad žiniasklaida dažniausiai tiesiog raportuoja, atkartoja tai, ką sako. Ir mes tą generinę Putiną sakė dėl taikos derybų, bla, bla, bla. Nu, dėja, žiniasklaida turi tai atkartoti, gal dar mes sutikti, sakyti, kad kodėl mes turėtume klausytis šito veikėjo, kodėl mes turime klausytis kokio nors Šiaurės Korėjos diktatorio, taip pat ir lygiai taip pat, tiesiog nereaguoti kiekvieną pasisakymą. Bet tebūnie, žiniasklaida pastebėjo, pacitavo, bet kitas dalykas dėl to, kodėl mums neturėtų rūpėti jo pasisakymą yra, jisai savo šiuo planu tik taip pasako, kad savų planų Rusija niekaip neatsisakė, tai yra Ukrainos iš esmės kapituliacija, Ukrainos okupacija, Ukrainos teritorijų, užimtų teritorijų okupacija, bet neperžengiant tos ribos, kur vėlgi apie tai prie įsindoje kalbėjom, jokių branduolinių kažkokių tai žingsnių, jeigu Rusijos teritorija, o Rusija laiko Chersono sritį, Zaporižės sritį, Donecko Luhansko sritį savomis teritorijomis, Rusijos federacijos dalimi, ir kadangi Ukraina atsiima tą dalį tų teritorijų, Rusija nieko jokių žingsnių to nedaro, ir niekad nedaryti, tik tai siūlo kažkas taip paliaubas vadinasi, Rusija yra nerimta valstybė. Ir jeigu ta nerimta valstybė savo ketinimą sakys konvencinėje srityje, vadinasi, ją reikia sudaužyti konvencinėje srityje. Ir tai, ką mes nuo gegužės, jau daugiau laiko nuo pavasario matome, tai Rusijos ir okupuotų teritorijų, ypač Rusijos proper teritorijos daužimas, intensyvesnis daužimas, tai, kas prasidėjo gegužės, čia buvo statistikos šiek tiek pateikta, kad 6
S400, S300 rusų divizionai nuo gegužės mėnesio iki dabar daugiau mažiau buvo mažiausiai apgadinti, du iš jų visiškai sunaikinti, divizionas, tai reiškia nuo 4 iki 12 paleidėjų, plus radaras, plus ugnies valdymo centras. Trys radarai mažiausiai sunaikinti. Tai be radarų šitą sistemą yra tiesiog betikslė, beviltiška ir neturi jokios prasmės. Ir didžioji dauguma visos šitos daužytos technikos, oro gynybos konkrečiai technikos, yra Kryme. Tai galime prisiminti, atsukti laiką atgal metus, prieš metus, daugiau negu prieš metus, 23 metų pradžią, pavasarį, kai tuomet laukta buvo Ukrainos kontrpuolimo. Ir visi su tokio optimizmo jau kalbėjo apie tai, kad 23 metų pabaigoj, jau bus vakarėlis Kryme, bus išvaduotas Krymas, bus išvaduota visa Ukraina, nes tas kontrpuolimas pasiseks. Aišku, matėm, koks tai buvo verta. Prisiminkime generolą Hodžesą, kai jisai sakė, kad čia bus Krymas išvaduotas. Jeigu bus visos tos sąlygos įvyktos, sąžininkai, ką galima šitą priminti, tos sąlygos tai yra vakarų parama, reikiama tinkama tiek kiekiu, tiek visais sprendimais leidimais duoti visus įmanomus smūgius visoms Rusijos pajėgoms, ten, kur joms galima ir kur logiškai verta suduoti, tai reiškia, pačioje Rusijos teritorijoje. Tai visi šitie sprendimai atėjo tik tai palaipsniui, bet jie atėjo. 23 metų pavasaris, kai buvo tas optimizmas nepagrįstas, galbūt daugelio manimo pagrįstas buvo, bet daugelis tų žmonių, kurie taip skeptiškai vertino, sakė, kad čia neskubėkime. Tai dabar galima šitą tiesiog nuimti ir žiūrėti, ką mes turime ant stalo. Mes ant stalo turime HIMARS'us, Atakamsus, F-16, kurių dalis visų šitų pajėgumų jau yra naudojama Rusijos teritorijoje ir bus toliau naudojama Rusijos teritorijoje ir naudojama tai, ką Rusija vadina savo dalimi, labai sėkmingai, labai kryptingai ir labai aiškiai, konkrečiai, nuosekliai taikantis į būtent į oro gynybos priemonės. Oro gynybos priemonės, visos tos išgirtosios rusiškos oro gynybos priemonės, 300-400, kurios neturi analogų pasaulyje, jos jau seniai yra, aišku, daužomos nuo pat karo pradžios, bet dabar tik tai ukrainiečiai turi galimybės daryti tos kombinuotus smūgius ir dar, pabrėžkime, be aviacijos. Dar kol kas ar 16 neįsijungia iš tą žaidimą. Tai turi galimybės naikinti juos sistemingai, pirmiausiai Kryme, Sevastopolyje, Patorijoje, Džankojoje, tai yra tos pagrindinėse bazėse ir aplink jų, net jeigu tai yra mobilios oro gynybos sistemos, jos yra medžiojamos, tai kaip aš minėjau, jungtiniu būdu, tai veikia dronai, savižadžiai dronai, taikiniai, tie imitaciniai taikiniai, kurie imituoja raketų, kruizinių raketų atskridimą. Jeigu pernai mes matėme tuos smūgius pirmiausiai Rusijos Juodosios jūros laivyno objektams arba bazėms, ten kur bandyta taikyti sraigtasparnius ir lėktuvus, apeinant Rusijos oro gynybos sistemas, tai dabar būtent jos yra pagrindinis taikinys. Tai yra visiškai logiška, tai ir atitinka netgi, sakykime, taip, NATO, jeigu galime įvardinti NATO doktriną, bet kariavimo warfightingo koncepcija, kai tu pirmiausiai norėdamas užimti teritoriją, tu sunaikini visas tas grėsmes, kurios gali kelti tau grėsmę. O tau, tai pagal NATO visą kariavimo filosofiją, tai pirmiausia yra tau, tu tam, kas esi viršuje, danguje, tai yra oro pajėgoms. Ukrainiečiai kol kas neturi galingų oro pajėgų ir nekartą kažkaip kalbėjo apie tai, kad jie neturės, 60 plus naikintuvo 16 plus galbūt visi kiti, kurie bus perduoti galimai, jie didžios kažkokios didelės esminės persilaužimo kažkodai momento nesukurs, bet jie prisidės, smarkiai prisidės prie tų veiksmų, tų galimybių išnaudojimo, kurias ukrainiečiai gali sukurti pirmiausiai sausumoje. Tai dabar jie sėkmingai yra sukūrę jūroje išnaudojimą, tai aš sakiau visada, kad tai, kad Juodosios jūros laivynas yra iš dalies aptalžytas, nuskandintas, apgadintas ir panašiai, didelės reikšmės karui Ukrainoje, kuris vyksta sausumoje, nedaro. Bet jisai, žinoma, daro tiek psichologinę žalą rusams, o tai yra labai reikšminga tiek, aišku, visas tas grūdų koridorius, apie kurį pernai metais kalbėjo su labai dideliu nerimu, visi žmonės apie tai pamiršo.
Bet dabar atėjo laikas po nesėkmingo praėjusių metų kontrpuolimo parodyti, kad Ukraina gali nustebinti ne tik tai jūroje, ten, kur nesitikėjo, bet ir ore, ten, kur irgi nesitikima. O nesitikėjo todėl, kad natūralu, Ukrainos karinės oro pajėgos yra minimalios, minimaliais pajėgumais, jos net jeigu gavo papildomą naikintuvą ir iš Lenkijos, ir iš Slovakijos, tuomet dar Slovakija buvo pakankamai draugiška valstybė Ukrainai. Tai net ir su visa ta parama, su visom atsarginiam dalimi, visas tas naikintuvų resursas jis sparčiai senka, jį yra medžiojamas toliau bazės. Ne taip sėkmingai, kaip buvo šiuo metu pradžioje, bet ukrainiečiai su savais pajėgumais, turimais pajėgumais, turėti iki karo atvirą karo pradžios, tiek su gauta parama, na, jie tiesiog negali vykdyti kažkokią ambicingų operacijų, jie gali tai remti lokaliuose sektoriuose savo sausumos pajėgas arba vykdyti tokias vadresas atakas, šaudant kruizines raketas arba mėtant bombas, tas išmanęs bombas, kurias gavo tiek iš prancūzų, tiek iš amerikiečių. Su F-16 ateis visai kiti pajėgumai, bet vėlgi, dabar ta parengamoji fazė, kuri vyksta Kryme, Rusus mes matome labai privačiai nervintas. Tai, kas pas Rusų vieno korpusos blogerius dedasi jų telegramų četuose visuose, kur labai nervinasi ir fantazuoja apie 16 pasirodymą jau, neva, kad šitie nakintuvai jau kažkur tai skraido aplink Krymą, nepaisant to, kad ten gali būti tų pačių rumūnų 16, iš tų pačių bazų, kuriuose ukrainiečiai dar tik tai yra arba bus rengiami. Nu, dabar rumūnų neigia, tam buvo tas apsilus paneigimas, kad ne, iš mūsų bazės, ne dvi pagrindinės bazės į rytus nuo Bukurešto, viena netoli Konstantos, nuo Konstantos ir Konstantos, dabar tiesiog pasakus su dviejau dėl šito vastanešio pavadinimo, bet kuriuo atveju Konstantos. Tai dėl šito subėjojas, kuriuo atveju pasteisau savo Konstantos, šalia tenai yra viena iš tų pagrindinių Rumunijos oro pajėgų bazių, kurią jie nori paversti iš esmės antruoju Europos Ramšteinu, kur amerikiečiai turi didelę savo bazę Vokietiją. Tai tenai turėtų vykti parengimas ukrainiečių 16 pilotų, kur didžiąją dalimi netgi parengimo turėtų užsiimti privatų žmonės, tai yra patirties turintis lakūnai, kurie ten to Draken koalicijoje dalyvauja. Ir čia atsakymas netgi vieno iš pagrindinių klausimų, kodėl galėtų užsienio šalių piliečiai sėsti iš esmės į ukrainiečius ir dalyvauti mūšiuose. Taip. Tai yra tų apribojimų. Yra tiek teisinių apribojimų, tiek su rizikomis susijusių dalykų, tiek nenorų šalių, kurios padavė savo naikintuvus patikėti užsienio šalių pilotams. Galbūt kažkada tai bus perlaužta, tai nebūtų kažkas tokio unikalaus, novatoriško, nuo pirmo pasaulinio karo laikų užsienio šalių pilotai karuose dalyvauja, prisidėdami prie trečiųjų šalių. Sėkmingai tai, kad 16 yra šiek tiek kitokie naikintuvai negu pirmojo pasaulinio karo Sopwith Camelas arba antro pasaulinio karo laikų Hurricane'as ar Spitfire, kur amerikiečiai skraidė, jo labiau, kai vėliau atsirado Lenkų, Čekų pilotai ir dalyvavo mūšyje dėl Britanijos. Tai nereiškia, kad dabar negalėtų, bet šitie sami kol kas apribojimai akivaizdžiai yra taikomi. Kam nėra taikoma kol kas, kas yra labai svarbu, kas labai yra gerai vertinga, tai yra tarnaujančiam personalo, nes lėktuvas natūralu neskraidys be to parengamojo darbo, be to priežiūros tų darbų visų, kurie yra būtini aptarnaujant vakarietišką naikintuvą. Natūralu, kad aptarnauti reikia visus naikintuvus ir vakarietiškus pirmus 27 ir 29. Bet čia naisio F-16 vis dėlto jiem yra iš dalies nepažinta teritorija, tai nėra tas pats, kas perimti vakarietišką Panzerhaubicą ar vakarietišką tanką, yra savų niuansų, nes tankas tiesiog užstriks mūšio lauke ir nevažiuos arba kažkas nesuveiks, lėktuvas tiek iš žemė ir tiek žinių.
pražudys plus vertingą plotą, kurių ukrainiečiai neturi kol kas daug. Taigi, rusai dėl šito labai nerimauja, jie skleidžia visokius gandus, kad jau 16 dalyvauja, na, jeigu ne mūšiuose, tai bent jau žvalgybinės operacijose. Ir tas dalykas yra, kai kabo tas 1 milijono dolerių premija, kuri yra siūloma tam ukrainiečių 16 pilotų, kuris nuvarys savo naikintuvą pas rusus. Ir jie galbūt, nežinau, ar naiviai tikisi tokio trofėjus, ar čia yra tiesiog tokia propagandinė pakazūkinė akcija, bet kuriuo atveju jie dar net nežino tiksliai tie kas ketina kariauti pačiame Kryme, dar net nežino, su kuo iš tikrųjų turi reikalo. Bet ir patys ukrainiečiai iki šiol dar nežino, kaip jie, na, aš taip spėjau, kad jie nežino, kaip jie gali išnaudoti geriausiai šio galimybės, turint omeny, kad jų pilotai yra dar neparengti. Taip, mes ir praėjus laidoje kalbėjome, kad galėjo, turėjo anksčiau rengti iš tos pilotus 22 metais, kai buvo banas, slapta galėjo rengti, dabar parengimo procesas, jisai yra įsibėgėjęs, jau praėjo pusmetis, mažiausiai pusmetis nuo pirmųjų kursų. Ir visi basic skrydžiai yra baigti, yra, kurie yra aukštesnio lygio, bet net ir dabar kalbam, na, čia buvo politikos straipsnis, kad ukrainiečiai viešai norėtų daugiau parengti pilotų, bet jiem tiesiog nėra galimybių dėl įvairių priežasčių, vėlgi tiek dėl to paties aptarnaujančių personalo, tiek dėl pačių pilotų, kad yra 10, amerikiečiai rengia 12, norėtų kitą bazę plėsti, bet yra kalbos mokėjimo problemos, kur nu, tiesiog kritiniai dalykai, jie nėra išmokstami taip greitai, kaip mes norėtume. Ir čia yra nu, visų bėdas, tai ukrainiečių bėdas, kad nesimokė anglų kalbos, dalis tų plotų, kurie mokėjo anglų kalbą, tas legendinis plotas džiaus, pavyzdžiui, jis yra žuvęs. Kiti, net ir turėdami gebėjimus, jie gali, bet vėlgi tada mes turime mechanikus, turime tą aptarnaujantį personalą, kuris irgi turi mokėti visą žargoną, turi mokėti gyvėti labai greitai, vykdyti visas užduotis, turint omeny, kad F16 yra ne šiaip vertingas prizas rusams, bet jisai bus vertingas taikinys bet kurių su rusų pajėgoms. Tai reiškia, kad jeigu dabar jie paleidžia savo orlanus, žvalgybinius bepiločius orlanus, gilin į Ukrainos teritoriją, medžiojant tiek ukrainiečių artileriją, tiek salvės ugnies sistemas, oro gynybos sistemas, kurių vis dar trūksta, bet pamažu ta koalicija ir G7 galų galę koalicija, kuri pernai Vilniaus viršūnių samite buvo pažadėta, suprata galų galę visą tai įsivažiuoja ir rusai medžiojantis visas šitas sistemas, nebijotinai visą dėmesį galiausiai sutelks į ukrainiečių oro pajėgų bazes. Čia buvo, kai nuskambėjo, nežinau, kiek vertėjo tie teiginiai, kad dalis ar 16 liks prižiūrimi vakarų šalyse, NATO šalyse, tai reiškia Rumunijai, Lenkijai, kas skamba labai nerealiai, netikroviškai, bet, na, ką gali žinoti, jeigu tai kalbame apie remontavimą nekovinės misijas, taip, kai dabar remontuojamas Lietuva, pavyzdžiui, pats ir haubicos, ir jos paskui grįžta į frontą, lygiai taip pat gali būti remontuojami F-16, nes to remonto gali prireikti ne tik tai to lokalaus, kur tiesiog priežiūros darbai, o, na, tarkime, po 100 ar po kelių šimtų skrydžių valandų, kurios misijų metu labai tikėtinos labai greitai susiskraidys. Tai kalbant apie rusų tą dėmesį F-16, jisai iš tikrųjų ir mūsų apskritai visų dėmesį F-16, jisai ne tik klaidingas yra, jis yra pernelyg ankstyvas, turint omeny, kad ukrainiečiai net ir norėdami pasiekti pilną arba netgi pradinį operacinį pajėgumą vienos eskadrilės, vienas eskadrilės yra 14 naikintuvų. Nu, gali būti ir mažiau, bet tikėtina, kad bus 14 naikintų, nes kad bent jau dalis jų visą laiką galėtų skraidyti, kitą dalį galima būtų prižiūrėti, nuolat kaitulėti po arba bazės, arba bazę, visą laiką būti pasiruošusiam pakilti, tai reiškia, jeigu artėja, nežinau, Iskanderų, pavyzdžiui, arba Kinžalų taką, tai tu tiesiog turi labai greitai sugebėti per tos 5 minutės pakelti į orą savo naikintų, kad jisai netaptų taikinį. Tai bus žiauriai sunku ukrainiečiams. Čia NATO šalių pilotai gali mokytis tokių dalykų taikos metu, bet čia mes kalbame apie karo metą.
Ir karo metu visos šios procedūros, kurios yra taikomos NATO šalyse, jos turi būti nugludintos, atidirbtos iki tobulybės, kiek tai yra įmanoma. Ir netgi tada nėra jokios garantijos, kad bazė nebus sunaikinta, kad nebus numuštas tas naikintuvas. Tai kol kas net ir be F-16, be tos pirmosios eskadrilės, ukrainiečiai labai sėkmingai išnaudoja savo turimus atakams pajėgumus. Hamasai pajėgumai tuo metu pasijungia ir jie atakuoja pirmiausiai dabar rusų oro gynybos objektus, bet ką tai reiškia, tai kad reiškia, kad jie suteikia galimybę tolesniems atakoms ne iš oro, bet būtent iš sausumos naikinant oro gynybos priemonas, toliau naikinti ir tai, kas skauda iš rusų pusės. Tai reiškia, tai ką mes matėme atakas prieš gilumoje Rusijoje esančias bazes, dronais aišku, nes pasiekti tokius tolimus objektus net ir atakams jis neįmanoma. Dabar jau pamažu eina tos privačiai kalbos, kad galbūt kliniečiam galima būtų suteikti jazm raketas, bet norint jazm raketas paleisti, reikia turėti ne šiaip F-16, bet ir modernesnius F-16. Tie turimi F-16, kiek aš pamenu, jazm buvo sertifikuoti. Tai reiškia, kad jie jazm, tai yra kruizinė raketa, kurie turi 340 km, ta pati pirmoji versija 300 plus km skrydžio nuotolį. Modernės versijas, aišku, turi daugiau, bet nu, klausimas, ar apskritai ukrainiečiai tokių raketų galėtų sulaukti. Čia tik tai, kaip pasirodys F-16, tada gali būti kažkokių tai surprizų, bet kuriuo atveju net ir tos raketos negalėtų nutraukti. Iki toliau, tai yra 500 plus km esančių rusų bazių, kurias iki šiol sėkmingai galima atakuoti dronais, ir jeigu tu sėkmingai atakuoji dronais arba bent jau sukuri grėsmę, tai reiškia, kad rusų lėktuvai yra priversti pakilti, tai tuo metu tu tada turi galimybę atakuoti kitą bazę ir jau lėktuvai nebegalės vykdyti savo suplanuotos galbūt misijos arba negalės vykdyti suplanuotų priežiūros, vadinasi, tu laimėsi laiko. Čia tas lenktyniavimas su laiku pas juos yra nuolatinis. Jeigu tu palaikai spaudimą, jeigu tu iniciatyvą turi savo rankose, vadinasi, tu privesti priešininką šokinėti pagal savo muziką. Ir kol kas tas ping-pongas, šokinėjimas pagal muziką, tai viena pusė, tai kita pusė šitam kare vyko, bet kai vakarai suteikė leidimą atakuoti rusų taikinius Rusijos teritorijoje, šitas žinimo taisyklės šiek tiek pasikeitė, nes tada tu gali atakuoti taikinius ne tik Kryme, dabar kas yra daroma labai, labai va, toks akcentas yra dedamas į Krymą, kad Kryme būtent atakuojama ir taip Belgrado kitose srityse, kurios jau šiaip jau priklauso pačiai Rusijai, kurio atakuojami yra taikiniai, bet kai tu taikaisi į būtent oro gynybos priemonės daugiau mažiau viename, vienoje, kažkokia tai srityje, vienoje taške, tu natūraliai priverti priešininką šokinėti pagal savo muziką, tai reiškia, kad priešininkas privalo perkelti į Krymą daugiau oro gynybos priemonės, daugiau radarų, kurios sunkiau pakeisti. Taip, Rusija turi apie po viso ar 60-100 priskaičiuojamo oro gynybos sistemų. Nuo divizionų arba baterijų, ten kaip nori, taip gali skaičiuoti, bet esmė yra, kad tai nėra kažkoks tai neribotas skaičius, nes tu jas privalai laikyti ir palikusios teritorijoje. Ir šalia Maskvos, ir dar turi mūsų rytų saugoti dėl viso pikto. Ir negi Kaliningrade ir Baltarusija, kur tik tai nori, turi laikyti. Ir tu negali ištampyti viso šitos savo sienos, palikdamas skylės, nepaisant to, kad visai sugebėjo palikti ir palieka iki šiol. Bet jeigu tu esi priverstas vis daugiau tokių pajėgumų perkelti į Krymą, tu tada vėlgi turi prisitaikyti, nes rusai rodė, kad geba prisitaikyti, bet prireikia laiko. Ir šitą visą linknėsio su laiku. Šitas prisitaikymas kol kas nevyksta iš rusų pusės, tai reiškia, kad jie gauna dronų ataką, jie gauna tų klaidinančių bepločių. Atakai tada, kai jie jau pertaiso savo išnaudotas 300-400 raketas, tiesiog reikia tas pačias raketas pakeisti. Ir tai užtrunka šiaip apie pusvalandį kažko, iki pusvalandžio pagal normatyvus. Ir jeigu tu per tą laiką sulauki atakams smūgiam, tai viskas praktiškai, tavo baterija yra ištaškyta, mažiausiai pažįsta, personalas žuvęs sužįstas, tai yra nuostoliai, kuriuos labai greitai pakeisti tu jų negali, nebent tu tiesiog komandiruoti turi iš kito kritinio sektoriaus, o tada ten esi atsiveria skylė.
Tai nebūtinai, tai reiškia, kad nebūtinai visos kitos atakos eis į Krymą. Aš labai tikėjusi, kad vis dar tikiuosi, tiesą pasakius, kad visos šitos atakos, kurios eina ir atakams ir Stormshadow ir visomis kitomis raketomis, neis vien tik tai į Rusijos laivyną. Kad ir kaip tai gražybė būtų, kad ir kaip gražybė degtų Rusijos juodosios jūros laivyno štabas, dronais būtų atakuojamas tas pats Novorosijskas, ar lėktų raketos toliau ten Sevastopolyje kažkur tai į laivus. Labiausiai vis dėlto norėjau ir pagaliau sulaukiau šito noro įsipildymo, kad būtų sistemingai naikinama oro gynybos sistema, tada galima būtų naikinti aerodromus, kuriuose sunkiau juos pridengti oro gynybos sistemomis. Aerodromuose naikinti Rusijos aviaciją, tai reiškia Su-34, su kuriais mėtomos tos MPK bombos iš didesnio atstumo nuo 40 kybos, 90 oficialiais duomenimis atstumo. Jeigu tu sukuri problemą Rusijos oro paramai veikti fronte, vadinasi, fronte tavo padėtis, kuri šiaip yra pakankamai prasta, nes jie labai išlėtos sunkiai slenkasi į priekį ir patiria labai vis dar didelius nuostolius, vis dar eina tie seni tankai, tai yra 62 ir panašus į frontą, važiuoja šitos buhankės ir motociklai apkaišyti įvairiais šipniais šarvais, tai tikrai atrodo kaip trečio pasaulio armija, jie gali vis dar duoti mėsos, tai reiškia, jie gali kiekvieną mėnesį pritraukti apie 30 tūkstančių šviežienos žmonių į armiją pasiūsti dalį į frontą, jie gali netekti šiek tiek mažiau žuvusiais ir sužeistaisiais. Bet su technikos, tu be technikos tiesiog nepajėsi, negalėsi vykdyti jokių, tai ką mes vadiname, sujungtų pajėgų operacijų. Tai, ko nesugebėjo ukrainiečiai padaryti, bet su vėlgi aviacijos pasirodymu, tai ko jiems reikėjo pernai, bet jie neturėjo visiškai nieko praktiškai, tai, ką jie dabar turės ir jeigu jų nemėtis tiek savų atakamsų, tiek HIMARSų į tiek F-16 pasirodysiančių, į objektus, kurie turi nemenką simbolinę reikšmę, bet karinę prasme turi mažesnę reikšmę. Tai jeigu to nesitiks, ukrainiečiai, aš tiesiog, man tas optimizmas ir yra, kad jiem pavyks visų pirma sudaužyti, ne tik tai stabilizuoti, bet sudaužyti rusų frontą taip, kad atsivertų skylės. Kas yra šiaip netikėtina, šiemet mes tikėjomės, kad tai būtent rusų tos ofenzyvos visos operacijos, ukrainiečiam kenčiant savo sviedinių badą, jos gali pralaužti frontą. Nu, aš tikrai kalbėjau apie tai ir man tai pasirodė, kad tai yra realu, kad tai gali vykti ir tai tikrai galėjo vykti, bet kol kas to nepasitvirtino. Ir jeigu pavyks daužyti kritiškai svarbia rusų logistika, tai yra tiltus. Visi mėgsta kalbėti apie Krymo tiltą. Ok, tai yra simboliškai svarbus objektas, nebūtinai pats svarbiausias, turint omenyje tą Rostovo, Melitopolio, geležinkelio naują liniją, visus tuos kelius. Bet jeigu tu sugebėsi išnaudoti visus turimas pranašumus ir atlaisvinus oro gynybą, sudaužus oro gynybą, rusų oro gynybą, sugebėsi taikytis į logistinius taškus į tiltus, mažesnius tiltus, geležinkelio linijas, geležinkelio mazgus, ryšių, vadaviečių tinklus. Jeigu visą tai sugebėsi taikyti, tu galėjai atversi kelią ir netgi tokiam banaliems HIMARSų smūgiams prieš priešininko, pavyzdžiui, Orlano paleidimo vietas. Orlano paleisti yra pakankamai paprasta. Tai yra atvažiuoja sunkvežimis arba netgi visureigis išlapinas surenka tą.